Dieve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Nes tavo yra karalystė, tavo galia, tavo garbė ir karalystė. Jūs kitam pavadinčiai dabar prūdės, kad ten viskas. Sąžinės turėkis.